didysis nuotykių ieškotojas Guliveris grįžta įrodyti, kad žygdarbius daro ne tik milžinai. Šiandien jūs išvadavo didysis, nenugalimasis, kai kas netgi pasakytų gražusis. Guliveri, tu man labiau patinki, kai nekalbi. Ukrainoje sukurtas ir lietuviškai dubliuotas animacinis filmas Guliveris grįžta. Nuostabu. Iš ankstinį radio centro premjera jau rugpjūčio 18 dieną. Kino centruose Forum Cinemas. Oho, čia tai bent sutikimas.